Pamokos tema – nuomonės esė – opinion essay. Šiandienos pamokoje mokysimės rašyti nuomonės esę. The objective of the lesson – you will be able to write opinion essay. Panagrinėkime esė rašymo sudedamasias dalis, kurios daug lemia rašant sėkmingą esę. The structure of the essay. Svarbiausia tinkama įžanga, kurioje pateikiama nagrinėjama tema